Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Jūsų namuose radio laida Vakaro žvaigždėlė. Labas vakaras, mėly vaikai. Ačiū, kad šį rudens vakarą klausotės radio laidelės. Pirmiausia, norėčiau palinkėti visiems, mažiems ir dideliems, kurie dabar serga, kuo greičiau pasveikti. Ruduo nuspalvino medžių lapus, pribarstė ant žemės riešutų ir kaštonų. Neliūdėk, jei už lango lyja lietus. Tai ruduo, tau rašo šlapę laiškutį. Šiandien aš norėčiau pristatyti naują žurnaliuką Kutis. Tai mūsų gero bičiulio, žurnalo nykštukas, mažasis broliukas. Kutis – tai vaikutis, meškutis arba kuti-kuti, kutuliukas, kutis. Žurnaliukas skirtas patiems mažiausiems vaikučiams, kad jie be tėvelių pagalbos galėtų savarankiškai atlikti spalvinimo, kirpimo, klijavimo ir lipdymo užduotėlės. Žurnaliuką Kutis galima įsigyti didžiuosiuose prekybos centruose. O dabar abu žurnaliukai, Nykštukas ir Kutis, jums dovanoja dainelę Ruduo su šluota. Kai pilnus takelius priberė lapelių, tai darbelio bus. Aš padėt norėjau šluoti lapelius, bet nepastebėjau, kai pradėjau du. Ant šluotos per kiemą jojau, visus lapus aš išbarščiau. Barisi mamytė, barisi tėvelis, kam kieme sukėliau lapų festivalį. Ei, buvę, buvę, nebuvę, aš labai atsiprašau, tik joti negu šluoti, tikrai joti yra daug linksmiau. Suprantu, mamytė, jai tikrai sunku viską vėl iš naujo sutvarkyti už du. Dar vieną kartą pabandyt turiu, bet ir vėl pradėjau dūkti iš pradžių. Ant šluotos per kiemą jojau, visus lapus aš išbarščiau. Barėsi mamytė, barėsi tėvelis, kam kieme sukėliau lapų festivalį. Eh, buvę, buvę, nebuvę, aš labai atsiprašau, tik joti negu šluoti, joti yra daug linksmiau. Per kiemą jojau, visus lapus aš išbarščiau. Barėsi mamytė, barėsi tėvelis, kam kieme sukėliau lapų festivalį. Ek, buvę, buvę, nebuvę, aš labai atsiprašau, tik joti negu šluoti, joti yra daug linksmiau. Tikrai, tikrai, joti yra daug linksmiau. Nes joti yra daug linksmiau. Vėjas blaško lapus, bet ne medžių, o popieriaus lapus. Tai jūsų, mėly klausytojai, laiškai. Mano rankoje ketvirtokės Marijos Butkevičiūtės iš Panevėžio rajono sukurta pasaka Delfinuko ir šuniuko gera draugystė. Pasiklausykime. Kartą jūroje gyveno delfinukas. O ant jūros kranto
gyveno šuniukas. Sykį delfinukas įsipainiojo į seno inkaro virvę. Tuo metu šuniukas nardė. Staiga jis pamatė įsipainiojusį delfinuką. Šuniukas perpjovė virvę ir jį išgelbėjo. Kita diena šuniukas vėl atėjo, bet labai nuliūdo, nes niekur nematė delfinuko. Šuniukas nusprendė jo ieškoti. Jis įbrido į vandenį. Brido vis gilyn ir gilyn, kol galiausiai pradėjo skęsti. Au, au, suinkštė šuniukas. Pagalbos šauksmą išgirdo delfinukas. Jis atplaukė ir šuniuką išgelbėjo. Šuniukas sėdėjo delfinukui ant nugaros, o delfinukas plukdino jį po jūrą. Taip jie tapo neatskiriamais draugais. Tai tokia trumpa Marijos Butkevičiūtės pasakėlė, kuri parašyta ant piešinuko, o piešinėlis tikrai įspūdingas. Marija pavaizdavo po vandeninį gyvenimą. Plaukioja įvairias spalvės žuvys, delfinukas ir šuniukas. Jis įsikandęs vamzdelį, kurio viršus iškilęs virš vandens. Tai tikriausiai dėl to, kad šuniukas galėtų kvėpuoti ir žaisti po vandeniu. Virš bangų sklando žuvėdros. Marija, tau dovanoju naują žurnaliuką Kutis. Ir tikiuosi, kad tau jis tikrai labai patiks. Šuniukas išėjo į mišką ir sutiko ten šimtą kiškių. O-ho-ho, la-la-la-la-la, šimtą kiškių. Pats vyriausias kiškis sako, batą užsiriški. O-ho-ho, la-la-la-la-la, batą užsiriški. Bet šuniukas buvo mažas, neturėjo batų, buvo basas. O-ho-ho, la-la-la-la-la, buvo basas. Ir tada vyriausias kiškis savo batus jam padovanojo. Mažas šuniukas jam gražiai padėkojo. O mažas šuniukas jam gražiai padėkojo. La la la, la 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 la, padėkojo. Jūs klausotės radijo laidos vaikams Vakaro žvaigždelė. Čia radijo laida Vakaro žvaigždelė. Vakare, kol dar nemiegam, atsiverskim storą knygą, tai ne pasakų knyga, Dievas kalba mums per ją. Šiandien, mėly vaikai, kviečiu pasiklausyti istorijos iš Senojo Testamento, kaip Jokūbas apgavo savo tėvą Izaoką. Radijo spektaklyje dalyvauja Trakų vaikų globos namų auklėtiniai. Sykį gyveno vyras, vardu Abraomas. Jis turėjo žmoną Sarą.
Abu jie sulaukė garbingo amžiaus. Buvo turtingi, turėjo galvijų, sidabro ir aukso, tačiau neturėjo vaikų. Bet Dievui nėra negalimų dalykų. Kai Abraomui buvo 100 metų, o Sarai 91, jiems gimė sūnus, kurį jie pavadino Izaoku. Izaokas buvo paklusnus ir darbštus vaikas. Jis išaugo į dailų vyrą, stiprų ir gražų jaunikaitį. Izaokas vedė labai gražią ir darbščią mergelę, Rebeką, ir jiedu susilaukė 2 sūnų, 2 dvynukų. Pirmasis berniukas gimė rusvas ir visas jo kūnas buvo tarsi plaukuotas skraistė. Todėl jį pavadino Ezavu. Ezavas, išvertus iš hebrajų kalbos, reiškia plaukuotas. O po keleto akimirkų gimė antrasis berniukas, rankite tvirtai įsikibęs į brolio kulną. Todėl jį pavadino Jokūbu. Jokūbas, išvertus iš hebrajų kalbos, reiškia laikantis kulną, tai yra sukčius. Užaugęs Ezavas buvo įgudęs medžiotojas, o Jokūbui labiau patikdavo būti namuose ir gaminti valgį. Vieną dieną Ezavas grįžo iš medžioklės labai išalkęs. Jokūbai, kas čia taip kvepia? Matau, verdi sriubą. Broli, labai prašau, duok man pasriepti to raudono vyralo. Esu baisiai išalkęs. Aš duosiu tau sriubos, bet pirmiausia, tu man parduok vyriausiojo teises. Kamgi man tos vyriausiojo teises? Juk aš greitai mirsiu iš bado, jeigu negausiu valgyti. O tu pažadėk. Gerai, jau gerai, Jokūbai, pažadu. Duok man greičiau sriubos, broli. Jau taip skaniai kvepia. Na, jeigu jau pažadėjai, tai paimk. Štai tau duonas ir lęšių sriubos. Kaip skanu. Ezavas pavalgė, atsigėrė, pakilo ir nuėjo sau. Tiek jam te rūpėjo jo pirmą gimystę. Bet štai išaušo diena, kai Izaokas panoro palaiminti Ezavą, savo pirmagimį sūnų. Mano sūnau, Ezavai, kur tu? Aš čia, tėve. Matai, sūnau, aš jau pasenau. Mano akis beveik nieko nemato ir aš nežinau savo mirties dienos. Todėl šiandien aš noriu tave palaiminti. Bet prieš tai sumedžiok man žvėrienos, paruoš man gardų valgį, kokį aš mėgstu, ir atnešk man pavalgyti. Gerai, tėve. Ezavas pasiėmė savo strėles ir lanką ir išėjo medžioti. Jų pokalbį girdėjo Rebeka, Ezavo ir Jokūbo motina. Ji labiau mylėjo Jokūbą ir norėjo, kad Izaokas jį palaimintų, o ne Ezavą. Jokūbai, Jokūbai, ateik greičiau, ateik. Tavo tėvas nori šiandien palaiminti Ezavą. Ką tik nugirdau tavo tėvą sakant, parnešk žvėrienus ir paruošk man gardų valgį, kad prieš mirtį tave palaiminčiau viešpatis akivaizdoje. Jokūbai, mano sūnau, paklausyk mano žodžio ir daryk, ką tau liepiu. Nueik prie kaimenės ir parnešk iš ten 2 pačius geriausius ožiukus, o aš iš jų paruošiu tavo tėvui valgį, kokį jis mėgsta. Tu nuneši jį tėvui pavalgyti, kad palaimintų tave prieš mirdamas. Betgi mano brolis Ezavas yra gauruotas vyras, o aš ne. Jeigu mane tėvas apčiupinės, aš būsiu jo akise sukčius. Jokūbai, klausyk mano žodžio. Eik ir parnešk man 2 ožiukus. Jokūbai,
Jokūbai, dabar aš tave pirksiu geriausiais Ezavo drabužiais. Tavo kaklą ir rankas apdengsiu ožiukų kailiais. Štai, dabar tu jau tapai panašus į savo gauruotą brolį. Imk valgį, kurį parašiau, ir duoną, kurią iškepiau, ir nunešk tėvui. Tegul jis tave palaimina vietoje Ezavo. Mano tėvė. Aš čia. Kas tu, mano sūnau? Aš esu Ezavas, tavo pirmagimis. Padariau, kaip tu buvai man liepęs, o dabar prašyčiau sėstis ir pavalgyti žvėrienos, kurią sumedžiojau. Kaipgi tu, mano sūnau, taip greitai sumedžioji? Viešpats, tavo dievas, suteikė man laimę. Eikš arčiau, kad galėčiau tave apčiupinėti ir žinoti, ar iš tikrųjų tu mano sūnus Ezavas ar ne. Tavo balsas kaip Jokūbo, bet rankos gauruotos kaip Ezavo. Ar tai tu mano sūnus Ezavas? Aš. Paragausiu, ką tu čia man atnešiai. Skaniai pagaminai. Labai skaniai. Kaip skanu. Mano sūnau, eikš arčiau ir pabučiuok mane. Tai mano sūnaus Ezavo kvapas. Izaokas ramiai palaimino Jokūbą. Netrukus iš medžioklės grįžo Ezavas. Jis paruošė valgį ir atnešė jį savo tėvui. Štai, tėve, pagaminau tau gardų patiekalą, kaip tu buvai prašęs. O kas tu būsi? Tavo pirmagimis sūnus Ezavas. Bet kasgi buvo anas, kuris sumedžiojo žvėrieną ir atnešė man. Aš suvalgiau ją prieš tau ateinant ir palaiminau jį. Tėve, palaimink ir mane, prašau, palaimink. Tavo brolis apgaulingai atėjo ir pasiėmė tavo palaiminimą. Palaimink mane, tėve, labai prašau, nejaugi nebeliko man jokio tavo palaiminimo. Ezavas pradėjo nekęsti savo brolio Jokūbo už tai, kad jis apgaulės būdu gavo tėvo palaiminimą. Jis pyko, niršo ir mąstė apie tai, kaipgi čia brolio atkeršijus. Tačiau Rebeka įtikino savo vyrą Izaoką, kad bus žymiai geriau, jeigu Jokūbas keliaus į jos gimtinę ir ten kurį laiką pagyvens. Kol atvės brolio pyktis, kol jis užmirš, ką Jokūbas yra jam padaręs. Taigi, Jokūbas išvyko tolimon kelionin. Kita šeštadienį sužinosite, kur iškeliavo Jokūbas ir kas jam nutiko. Vakare, kol dar nemiegam, atsiverskim storą knygą, tai ne pasakų knyga, Dievas kalba mums per ją. Sukelia karus, ko pasakyti.
Leida, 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 leida. Radijo žvaigždelė. Aš esu meškiukas ir man labai skauda gerklytę. Jau visą savaitę sergu ir ligoninės lovoj guliu. Už lango lyja lietus, man atrodo, tai aš verkiu. Krinta lietaus lašeliai, o man atrodo, tai mano ašarėlės rieda. Man liūdna sirgti labai, mane pamiršo draugai. Ežiuko aš laukiu dieną kiekvieną, ežiuk, kur pradingai. Žiūriu ir žiūriu pro langelį, o ežiukas vis neateina ir neateina. Man liūdna sirgti labai, mane pamiršo draugai. Ežiuko aš laukiu dieną kiekvieną, ežiuk, kur pradingai. Ežiuk, mano draugė, kur pradingai. Gerklytę skauda ir koščia. Oi, kaip liūdna sirgti. Na, o dabar, vaikai, dėmesio. Namų užduotis. Mano mielas radijo bičiuli, nupiešk istoriją iš Senojo testamento, kaip Jokūbas apgavo savo tėvą Izaoką. Nupiešk piešinėlį, kaip Jokūbas apgavo savo tėvą Izaoką. Piešinėlius siųskite adresu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 010103, Vilnius. Tik nepamiršk užrašyti savo adresą ir telefono numerį. Vaikai, ar mokate groti su burnele, su lūpomis? Štai taip. Žurnaliukai Nykštukas ir Kutis dovanoja jums dainelę Lauko orkestras. Drauge su vėju šokite ir grokite. Iki kito šeštadienio. Sudie. Vaikas turėti yra gera. Kos garsai kuteno mano auselę. Medžiai lyg orkestras maršą man šlamėjo. Diri, diri, diri gavo ilgos rankos vėjo. Bir, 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 pagrosiu burnelę. Bir, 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 wow, kokia graži daina. Bir, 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 vėjų, ar girdi mane? Bir, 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 tai šoni diena. Jei katučių plojo. Neturite kas veikti, imtumėtės darbo. Bidės krisdama piktai murmuliavo. Bir, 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 pagrosiu burnelę. Bir, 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 wow, kokia graži daina. Bir, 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 vėjų, ar girdi mane? Bir, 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 tai šoni diena. Bet saulelė ėmė ristis už kalnelio. Ir visi dienos garsai pritilo. Aš pasilgau jų mamos rankelių. Susitiksime rytoj iš ryto.
Pagrosiu burnelę. Vau, kokia graži diena. Vėjau, ar girdi mane? Tai šauni diena. Bir, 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 pagrosiu burnelę. Bir, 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 vau, kokia graži diena. Bir, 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 vėjau, ar girdi mane? Bir, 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 tai šauni diena. Grosiu burnelę. Bir, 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 wow, kokia graži daina. Bir, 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 vėjau, ar girdi mane? Bir, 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 tai šauni diena. Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, jūs patys jiems darykite. Radijo laida vaikams vakaro žvaigždelė kiekvieną šeštadienį nuo 7:30 vakare per žinių radiją. Laida remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas.